Šiandien po pietų gausios ugniagesių pajėgos skubėjo į pramonės rajone esančią medienos perdirbimo įmonę Storajenso. Pranešta, jo kilo gaisras, atvykusius ugniagesius pasitiko virstantys dūmai. Pirminiais duomenėmis UAB Storajenso pjuvenų surinkimo vamžiuose elektros gedimu kilo gaisras, kuris vėliau persimėtė į pjuvenų surinkimo ciklonus. Suveikus dūminiai signalizacijai, įmonės darbuotojai evakavosi. Priešgaisrinės pajėgos išvyko pagal trečią pajėgų siuntimo numerį. Atvyko 6 ugniagesių cisternos ir autokeltuvas. Buvo išdėstomos 2 magistralinės linijos, viena buvo užmaitinta nešiojamas lafetinis švirkštas ir B švirkštas, su kuriuo dirbo grandis viduje. Kita magistralinė linija buvo išdėstyta autokeltuvui, kuris dirbo aukštyje. Gesindami gaisrą, ugniagesiai patalpų viduje rado vieną nukentėjusį žmogų. Įmonės darbuotojas pranešė, kad dingęs vienas darbuotojas netvyko į evakuacinio susirinkimo vietą. Buvo pasiteltos 2 grandys su kvėpavimo aparatais. Po 10 minučių nukentėjusysis nesamoningas buvo surastas, perduotas GMP medikams. Dabar vyksta baigiamieji darbai. Laimė, iš tikrųjų nenukentėjo nei vienas žmogus, kadangi gaisras buvo netikras, o imituotas. Ugniagesiai vykdė mokomasias pratybas. Mokomosios pratybos yra vykdomos pastoviai, mažiausiai vieną kartą į ketvirtį. Ir bandom, kiek įmanoma, efektyviau ir realiau tai tą padaryti. Čia yra medžio apdirbimo įmonė, tai manau, kad viduje yra daug degių medžiagų, kur galėtų įsipliekti labai rimtas gaisras ir užtruktų gana ilgas darbas. Kiek užtruko šio gaisro gesinimas, kiek pareikalavo laiko? Iki įsidėstymo maždaug mes iki vandens padavimo užtruko nuo atvažiavimo apie 5-7 minutės, paskui per 10 minučių surastas nukentėjusysis. Na, kaip realiai būtų, pažiūrėtume. Bendrovės Storajenso teritorijoje ugniagesiai treniruojasi jau nebe pirmą kartą. Tokių smulkmenų kartais pasitaiko, bet jos yra tokios labai lokalinio pobūdžio. O kad to neįvyktų, už tai vat ir organizuojamės ir visus ir šitus ir treniruotės, ir pastovi priešgaisrinės visos sistemos priežiūra, tiek signalizacijos, tiek sprinklerių sistemos. Aišku, turim ir auditą draudimo, kuris kiekvienais metais atvažiuoja, ekspertai padaro tokį rimtą auditą. Tai žodžiu, šita dalis mūsų, kaip sakyt, verslo šako yra labai svarbi. Tai stengiamės šitą vietą palaikyti labai aukštam lygmenį, kad nedaug dieve tie dalykai nenutiktų. Visada, kai treniruotės, viskas atrodo labai efektingai ir visiems labai smalsu pasižiūrėti, kaip yra. Aišku, realiom sąlygom, ko gero, taip smagu nebūtų ir streso ir visa kita. Bet nu, mes ne pirmą kartą darom jau su komanda šitus visus testavimus ir skirtingose padaliniuose. Žinom jų lokaciją, žinom jų operatyvumą ir tiesiog visada norisi pasitikrinti, kad ir jie prisimintų, kur mes esam, kur visokie inžinieriniai dalykai. Ir būtumėm pasiruošę, jeigu, nu, nedaug dieve, kada na koks nors incidentas. Kartais net ir patys parodom kartais iniciatyvą, kad šitas dalykas įvyktų. Nu, bet aš manau, kad bendradarbiavimas yra vienintelis kelias į prevenciją šito visiem dalykam. Tai geriau padaryti prevenciją, negu realiam kažkokiam tai dalyvauti fakte, kad jeigu kažkas atsitiko. Tai šitas vienareikšmiškai yra gerai. Mokomosiose pratybose dalyvavo 20 Alytaus priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos ugniagesių.